Nugalėjo daug stipresnė, daug geresnė komanda ir mes galėjome tik tai duoti, sakysim, kovą, bet nepavyko. Pripažįstu tiesiai šviesiai, nepavyko duoti, sunku man pasakyti, kodėl, kurie žaidėjai, arba, sakysim, ką buvom kalbėję, tai tiesiog net pažįstam. Nežinau, va, nueisiu, pakalbėsiu, bet čia nėra daug ką komentuoti. Žalgiris, aš taip kaip ir tikėjau, čia kalbėjo interviu vakar, atrodo. Klausė manęs ir sako, kaip ten tikitės. Aš sakau, nesvarbu, kokia ten komanda, o konkrečiai dabar Žalgirį ir mus, tiek jie nori pagerinti savo žaidimą, jiem laukia ir Eurolygos varžybos, nu, šiaip nerodė gero žaidimo, tiek mes. Tai sakau, mums nuo to nekiek nelengviau, nes jie iš tikrųjų nustengsis kažkaip daryti kitaip, ten greitinti gynybą, suaktyvinti tos metimus, kad čia dažniausiai jau įkyriai klausinėja, kodėl nemeta ten tritaškių, tai aš galvojau, kad ant mūsų atplauksta tokia banga, tai daug drąsiau ten ir Vaito jau senai buvau bematęs tritaškius, va šiandien pasimatė visi ten ir Voltonas, Volkupas, tai jie įvykdė, ką norėjo galbūt, nežinau, mes nesugebėjom pasipriešinti, kalbėjom viskas tas pats, kad tokios klaidos atiduodant kamuolius, jūs galėtumėt prašyti, kad sustotų komandos žaidėjai į aikštės gynybą, pražiūrėjo jūs šitą. Taip, nieko dėl nėra. Aš esu pasakęs, tai nereikia, ne viską taip eina įvykdyti. Aš sakiau, visiems negaliu aš pasakyti, eigoj, minutę reikia imti. Bet sakau, eigoj, atsakingas už šitą yra sekantis žmogus, tai yra įžaidėjas. Jis mano akis pamatė. Toks ar toks žestas, jis turi iškart rodyti aikštelį, šūkauti vidury, jis šaukti, o ne kažkur iš galo, Ignas ten nematė, manęs taip jis nematė. Čia yra, sakiau, kas valdo informaciją, tas valdo pasaulį, taip ir čia, tai yra aikštelė. Jeigu tu gauni informaciją, greitai viską padarai, varžovom netikėtumas. Jeigu tu čia dairaisi į tą ir tą pusę, esi nubaustas, tai čia nes su vaikai žaidžiam su Žalgiriu. Tai va, tai čia tas komunikacijos arba signalų įsisavinimo stoka. Ne, aš galvoju, kad jis ateitie žmogus, jis gali žaisti, bet labai silpnai jis kol kas ginasi, jam tos sąlygos yra, jis ilga rankis, kairia rankis, jis turėtų taip mes, bet norėčiau, kad solidžiau žaisti. Gynyboj pasiekti turi, nesusukinėti, reikia vis laik sekti, čia biškai padėjau, čia blokuosiu, labai daug trūksta, tai čia man nestaigmena, aš matau, jisai pataiko, liepiu jam mesti tos tritaškius čia. Čia irgi ne naujiena. Ir Biručių liepdavau mesti, ir visiems liepė. Mes gavom gerą pamoką. Mes gavom gerą pamoką, kad reikia iki galo gintis, ten sakysim, kai prasiveržė, kada didelis eina padėti, tai nereikia dar užmiršti šitą davėsą. Prasiveržė, lygtai ten gesint, o tas apsisuko vaikinas ir ore dar odavės asibėga ir gaunam iš viršaus. Tai palaukite, tai vienas padėjo kamuolį, kitas žiūrit davės, ar mažas, ar didelis, bet neturi bėgti. Tai ne vieno vietoj buvo gerų pamokų, kur kampe žaidžia tą vadinamą kornerį, kad popina žmogus. Tai negalima nubėgti iki baudos aikštelės vos ne vidurio. Tai padėjai ir viskas, ir lėkiu paskui savo, ateina kiti jau padėti. O čia dabar nulindęs tolyn, ten numeta, tai tas laisvai to Thompsonas meta, iš vis ten nedengiamės. Nu, tai super pamokas ir akivaizdžiai galėsiu varodyti, tai palaukit, darėm per treniruotės šitokių klaidų nedarom, nes žino, kad reikia bėgti per važybas, įtampą nuvarė į kitą vietą. Labas vakaras, nu ką, labai patenkinti, aišku, esam rungtynėms, išpildėm visas užduotis ir labai malonu, kad žaidėm tikrai gerai. Prieš komandą, kuri tikrai daro didžiulę pažangą ir manau, dar darys pažangą šiame sezone. Ir aišku, visi gavo pasižaisti, sprendėm savas užduotis ir praktiškai užsitikrinom vietą finaliniam ketvirtį. Taip, kad tikrai po labai sunkaus laiko mums reikėjo tokių rungtynių ir tikrai sveikinu savo žaidėjus su labai gražiu pasirodymu. Gerai, jisai žaidė, jis irgi jam dar kai kurie dalykai turi įaugti į kraują, vis tiek sistemą pažinti reikia laiko ir stengiamės išnaudoti jį, kiek galim. Kau tai tikras profesionalas, žaidėjas, kuris tikrai stengsis
kaip jau sakau, yra daug matęs, tenksis dėl komandos ir tikrai jau ne to amžiaus, kad vaikytųsi personalinius dalykus, o bandys visomis, kaip sakyt, galimybėmis savo padėti komandai. Rokas jau kubatės 10 rezultatų, tai dar kiek dar šis vaikinas turi potencialą? Jis turi potencialą, aišku, sakau, viskas priklauso nuo jo, tikrai labai supranta krepšinį gerai pagal savo amžių ir tą charakterį turi ateiti šviesi, vėlgi. Tik svarbiausia, kad nepasikeistų pats iš savo charakterio, iš mūsų pusės, aišku, nelabai ir leisim jam pasikeisti. Dėliojat kažką gal prieš atėmus jau? Ne, nelabai dar. Tikrai dar tik ruošiamės, pradėjom žiūrėti pirmas rungtynės ir ar labai anksti. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.